Pergalingai pasiruošimą pasaulio vyrų krepšinio čempionatui pradėjo Lietuvos rinktinė. Kęstučio Kemzūros auklėtiniai savų žiūrovų akivaizdoje 91-59 sutriuškino Suomius. Lietuviai jau nuo pat susitikimo pradžios perėmė iniciatyvą į savo rankas. 9 taškus per pirmąjį ketvirtį pelniusio Martyno Gecevičiaus vedinėje aikštės šeimininkai pirmojo ketvirčio pabaigoje įgijo dviženklį pranašumą – 19-9. Rungtynių baigtis tapo aiški trečiajame kelinyje. Sėkmingas Pauliaus Jankūno ir Giedriaus Gusto žaidimas padėjo lietuviams ketvirčio viduryje spurtuoti 17-6. Po šio spurto mūsiškių persvara šoktelėjo iki 23 taškų – 68-45. Nugalėtojams Martynas Gecevičius pelnė 19 taškų, Renaldas Eibutis pridėjo 18, Simas Jasaitis 17, o Paulius Jankūnas 10 taškų ir 9 atkovotus kamuolius. Suomiams buvęs Kauno Žalgirio vidurio puolėjas Hano Motala surinko 8 taškus. Pirmas blinas neprisvilo. Ruošėmės porą savaičių tam pirmam varžybom ir norėjom patiem, net manau buvo įdomu pažiūrėti, ką mes čia pasiekėm. Sakykime, Suomi nėra patys stipriausi varžovas, bet mūsų žaidimas buvo, sakykime, kaip pirmam varžybom pakankamai. Jisai, nesakyčiau, geras galbūt, nu, nieko tokio. Aišku, gal treneris turi daugiau pastabų, bet svarbiausia, kad tas pirmas blinas neprisvilo ir esam laimingi. Na, kaip lengva, suprant, čia yra rinktinė, yra 16 kandidatų, kiekvienas kovoja dėl savo vietos rinktinėje ir stengiasi iš visų jėgų ir nesvarbu, čia būtume žaidę prieš vaikus ir tai būtume stengiasi iš visų jėgų tam, kad parodyti, ką gali. Manau, kad kiekvienas kažkiek jaučia tą įtampą ir man žiūrėti pirmi metai, sakykime, pagrindinė rinktinė ir kažkiek be abejo norisi patekti iš karto į dvirtuką ir darai visą, kad tai padaryti, o įtampos kažkiek prieš varžybos visą laiką būna, prieš kiekvienas varžybos, nesvarbu kokias, o kai tik tai pradedi žaisti, tai įtampa dingsta ir darai tai, ką visą laiką darai. Rungtynėms nebuvo registruoti Tomas Delininkaitis, Linas Kleiza, Jonas Mačiulis ir Mindaugas Lukauskis. Kitas draugiškas rungtynės mūsiškiai pirmadienį žais Panevėžyje su Čekijos krepšininkais. Po šios dvikovos vyriausiasis treneris Kęstutis Kemzūra atsisakys 2 krepšininkų paslaugų ir rinktinėje liks 14 kandidatų. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, Basket News LT.